gatvėse kažkokio labai ypatingo dėmesio sulaukiu retai, bet, nu, aš pastebiu, kad žmonės į mane žiūri, ypač vaikai, ir dažnai prieina senos močiutės, kurios sako, kad tau reikia dievo ir tu pasveiksi. Viešajam kažkaip, nu, žmonės atsistoja, padeda atsisėst, šiaip tai nelabai kažkokio tai ypatingo dėmesio. Būna tokie, kad, nu, kad žmonės manęs labai gaila. O šiaip tai, na, aš nežinau, ar tai galima pavadinti kaip negatyviu dėmesiu. Nu, jie nori gero man, tik tai tas geras kažkaip labai negražiai nuskamba kartais. Tas gero norėjimas, tas gailestis man kažkaip tai sukelia tokį įspūdį, kad man kažkas yra labai blogai ir kad man mano negalia trukdo gyventi labai. Taip, jinai šiek tiek man trukdo, man yra sunku vaikščioti, tačiau visą tai galima apeiti, tai man to gailesčio kaip ir nereikia iš jų. Naujesni rajonai patogus labai. Pritaikytas yra didžioji dalis viešojo transporto. Aišku, yra tų senųjų troleibusų, kur ten tie laiptukai yra, tai nelabai patogu užlipti. Man tai dar nieko, aš kadangi vaikštantį tai normaliai užlipo, bet su vežimėliu jau būtų šakės. Nelabai patogu yra senamiesti. Pavyzdžiui, kokioj Pilės gatvėj. Labai plytelės išklypusios yra, ten su vežimėliu pravažiuoti jau nėra šansų. Ir siauros gatvelės. O šiaip patogu visai. Jaučiuosi kaip ir visi kurso draugai. Man kartais padeda, jeigu kur nors reikia užlipti ar kas tai tokio. Taip, aš gavau 9 ir man buvo prašytas komentaras, kad iki 10 pritrūko, nes trukdė studentės judėjimo trūkumas. Aš tą įvertinimą gavau prie savo gimtadienį. Tai buvo tokia dovanėlė labai negraži. Ir ką jaučiau, nu, tai jaučiau tokį kaip vidinį pyktį labai didelį. Kad mano buvo įvertinta ne tai, kaip aš sugebu daryti žurnalistinius dalykus, o mano kažkokios tai savybės, kurių aš negaliu pakeisti. Požiūris į žmonės su negalia Lietuvoje nėra blogas, bet galėtų būti geresnis. Tai aš tai galvoju, kad reikia žmonės šviesti. Nes dabar yra daugybė žmonių požiūris atėjęs grįnai iš tų senesnių laikų, kada neįgaliai buvo tiesiog uždaryti ir jie neišeidavo iš visą gatvę. Dar pamato žmogus gatvėje einantį žmogų kaip aš. Mato, kad eina kitaip ir viskas jam įdomu ir žiūri ir jis nesupranta to. Va tokie vat projektai kaip jūsų, kur apie žmonės, kurie patiria tą atskirtį, kurie pasakė savo istorijas. Aš manau, kad reikia imti žmonės, kurie yra neįgalus ir tiesiog jų istorijas pasakoti. Kaip jie daro dalykus, kurie daro visi kiti žmonės ir kaip jie nėra tokie išskirtingi. Noriu daryti didelius dalykus labai ir tiesiog noriu neleisti savo negaliai kažkaip tai manęs varžyti. Tai mano būtų didelė svajonė dirbti kokiam nors vienam didžiausių žurnalistikos įmonių, daleiskim kokiam portale labai dideliam. Ir aš puikiai suprantu, kad man bus sunkiau, bet aš nenoriu tam leisti savęs varžyti kažkaip tai.